kitos lietuvius sustojo per Lietuvą. Ne, šitai yra platesnė, dabar pas mane uždėta nuo... Labas rytas. Kol Lava daro valgyt ir kavą, tai aš einu į apačią. Ir... Dviračių garažėlį, tai pribūsiu jai padangas ir savo pasikeičiu galinę padangą ir bus man ramiai galva. Šita padanga yra dar su 5 mm pastorinimu, tai atsparesnė visokiems įdūrimams ir taip pat yra kietesnė. Tai atlaiko yra didesnį slėgį spaudimą. Žodžiu, visu kom ant geresnė šitą padangą, tikėkime laikys. Kaip Sajanas, gelbėtojas ratas. Nu, o dabar eilė mano gražuolį. Lauros priputėm, dabar keisim. Nes šita yra platesnė, dabar pas mane uždėta nuo... Nuo tromos 1,95, ne, 1,9, o priekis 1,75. Tai va matosi iš kart, kuri platesnė, kuri siauresnė. Tai dabar bus vienodas jau. Dviračius all good. Ir atsimenu, kai buvau Švedijoje pas Matsą pomidoruose ir kuriuos prisirinkau, tai čia yra keletą jų rūšių. Tai tik ką mamai paskambinau, o čia biškai užsustojo kamerą. Mamai paskambinau, sakau, noriu atvešiu, kad pasidarytum sėklų auginimui. Tai va, visokiausių spalvų, čia viena rūšis, čia kita rūšis, dar viena rūšis. Dar viena rūšis, kitokia rūšis. Čia raudonas su žaliu. Pasakė, mažiukų neimti, nes labai daug vietos užima. Tai pažodžiu. Čia visi pomidorai. Žiauris kanus. Čia beje prinokęs pomidoras. Tokia rūšis. Viskas tariu Laurai sudie. Čia taip gavosi, kad... Aš ilgiau pakuojuosi savo daiktus, negu jinai tvarkosi. Bet jinai išvaro darbo, aš susipakuoju. Aš susidedu daiktus ir aš traukiu link kelto. Kas man yra 117 km šiandien. Bet aš tiek nenumėsiu, nes per vėlai pradėjau ir temsta greit. Tai 100 gal numėsiu. Perslengsti negalima. Nu, gerai, laikykis. Ačiū tada, kad aplankiai. Smagu buvo. Jau. Laikykis. Bet kada gali užsukti. Ačiū. Esi kviečiama. Aurimai, tu gali tavo pasakyti. Gerai. Ate. Gerai. Na štai, mūsų keliai išsiskyrė. Aš grįžau normalų gyvenimą. Dar iššokau į dušą, susiprausiau ir ant dviratuko padangėlė sukasi gerai, atrodo, turėtų laikyti. Ir kalbant apie pačią dviračių infrastruktūrą, išsivystymą, tai kol kas, ką mačiau, Kopenhagoje yra, manau, geriausias išvystymas infrastruktūra dviračiams, nes mes pripratę, kad, pavyzdžiui, yra dviračių štakas, tai ir važiuoja bet kuria kryptim. Bet čia jau važiuoja kaip mašina. Lyg su mašina, jau kurioje pusėje esi, tai ta pusė ir turi minti. Jeigu važiuoji dešiniai, tai turi važiuoti tiesiai. Jeigu esi kitoje pusėje, turi važiuoti kita kryptim. Kaip mašina, žodžiu. Nes, nu, aišku, aš dabar esu užmiesti jau, bet... Jeigu centre, tai tu nepavažiuosi prieš, nu, prieš, tai tiesiog tave nutiek šeismas, nes tu važiuoji prieš visus. Ir Švedijoje, Norvegijoje,
dažniau yra dviračių takas ir jisai būna padalintas į dvi dalis, tai viena dešinė kairė. O čia dažniausiai va, turi taką 2 metrų, 1,5 metro ir jisai tik tais vienos juostos, viena krypties. Kita kryptis kitoje gatvės pusėje, tai principė, nu kaip mašina judi, šitie šviesoforai, va kur prieki, tai jie yra ne tik mašinom, bet jie kartu ir dviračiams, tai labai viskas integruota ir iš kitos pusės aš pateisinu, pavyzdžiui, Norvegiją, ten apskritai labai mažai, nu nekalbant apie Oslą, bet visus kitus miestelius ir panašiai. Ten apskritai jau yra gerai, kad yra dviračių takas ir principe, nu, jisai dažniausiai būna padalintas arba net nėra nieko nurodyta. Nes ten vien kalnai. Tai daryti tokį dviejų pusių taką iš abiejų kelio pusių, nu, ten neįmanoma principe. Jau ir taip keliukai labai siauri automobiliams, tai jau vien gerai, kad tokia infrastruktūra yra ir dviračiams pritaikyta. Tada eina Švedija. Man asmeniškai Švedija labiau išvyščius dviračių infrastruktūrą. Na ir logiška, nes kai aš važiavau vakarinę pakrantę, tai jinai lygi. Tai yra ir vietos ir panašiai tai infrastruktūrai. Tai gal net pačių takų kokybė man geresnė. Pavyzdžiui, švedai dviračių takus sulieja su važiuojamąja dalim automobiliu. Ir principe nėra bortelių. Tai dviratis beveik niekad nesitranko. Norvegijoje jie nesulieja automobilių kelio su dviračių taku ir yra maži borteliai, tai trankosi. Tai man labiau švedų infrastruktūra patinka dviračių. Na ir Danija. Nu, dabar dar tik tais Kopenhaga, bet manau kitur turbūt geriausiai išvystyta, daugiausiai pritaikyta, bet tuo pačiu ir čianais eismas aktyviausias. Švedijai buvo, Norvegijai buvo silpnas eismas dviratininkų, Švedijai biškiai aktyvesnis, o jau čia labai aktyvus, visi skuba lekia, nors Amsterdame bus tas pats, dar labiau. Žodžiu, kuo piečiau, tuo žmonės labiau skuba. Kuo šiauriau, tuo žmonės labiau atsipalaidavę. Ir tas pačios ir mašinos ten taip nelaksto. Čia jau biški daugiau. Nu jo, biški atvažiavau. Tai dabar kaip pravažiuot? Koks čia gylis? Nes man reikia ten. Biški užpylė. Ką, vienas variantas. Jungt mažą bėgį, greitai mint nesustot, nes jei sustosiu, kiauri batai bus. Let's go! Reikia apsisukti, kad spėčiu įsijungt mažą bėgį. Gerai. Čia pats mažiausias bėgis, su kuriuo apskritai minu kelionėje. Tai aš šito bėgiu, kai būna didžiosios žvaigždės antra žvaigždė. O didžiųjų yra kasetės antra, tai ketvirtas bėgis. Į visus kalnus juo minu. Sunkius kalnus. Okay. Oh shit. Oh shit. Eik tu shit. Eik tu shit. Eik tu shit. Jūs taip esat mynę? Bam, bam, bam!
Ta prasme, what the fuck? Danija, susitvarkyk drenažą. Čia kurai teksiniai batai, bet jie keuri. Štai ir stotelė, įsigrėšim batus ir koinės. What the fuck čia buvo? Kaip tašės? Pasiekė dugną. Gal biškį pasiekė. Tu tai siekė dugną, bet tos tikrai waterproof. O šitos... Pala. Gerai, šitos sausos. Gerai, kad plus 14 dabar, o jeigu būtų minus 2, būtų geras. Dabar tai šilta, tai dzin. Mes po darbo tokie geriau vėliau. Žodžiu, pagavo mane lietuvaičiai, sakė, bus lietinga savaitė, bet nemanau, kad tas lietus stipresnis negu Norvegijos, ne? Ja. Čia toks silpnas, gan, jis toksai be vėjo. Ko važiuosi, pamatysi. Nu jo, bet tai ką, lygumos. Jo, lygumos yra. Easy, easy. Čia mėgausios. Dar porą dienų ir 9000. Tai va, taip aš ir keliauju, va. Susitiko mane. Turbūt vienas seniausių mano followerių nuo Onės laikų. Eina savo. Tai sakė, vakare privažiuos ten, kur aš sustosiu. Bus smagus vakaras. Ir tik pabaigėm kalbėti. Nuvažiavau gerus 5 kilometrus. Kitas lietuvis sustojo per lietą. Sako, iš tolį matau, su lietuviška vėliavėlė mini. Sako, atrodo, bus čia įdomu, reiks stabdytoje pakalbinti. Žodžiu, naujo subscriberis pašnekėjom. Tai ne kažką čia šiandien nuvažiuosiu. Žiūrėk, dar kokie 5 kilometrai. Ir dar kažkas stabdys. Visi dviračių takai palei pagrindinius kelius, greitkelius, per visus miestelius ir visi jie tiesus principe. Tai kartą pasižiūri į telefoną, o tiesiai kelias, 30 km be nusukimų jokių. Ir varai atsipūtės, nereikia kas kiekvieną vingį žiūrinėti telefoną. Tai tokie pliusai keliaujant lygia šalimi. Pusė 7 ir saulė nusileidus.
Dabar prie Nendrių pasistačiau palapinę, o čia nais tolumoj dirbamas laukas. Už manęs gyvenamas namas, bet toliau čia nais ženkliai toliau. Nu čia biškė kažkaip smagiau už tų va Nendrių. Vis tiek. Truputį atidengė nuo kelio mane, pridengė. Šia prie pat jų pasistačiau. Plius šitas kelias visiškai toksai vietinis tarp plaukų. Tai labai mažai mašinų. Nu tik mane minulis apšvičiavau, taip ryškiai. Ir viskas, tai dabar varau montuoti vlogo. Ir lauksiu lietuvių, kai sumontuosiu. Tai žodžiu, montavau vlogą. Vlogą buvau sumontavęs, bet toks internetas šiandien buvo prastas. Tai labai man pasisekė, kad Lauryna su Žiede, kurie šiandien mane pasigavo gatvėje. Suderinom susitikimą čianais prie mano palapinės, tai jie atvažiavo su mašina ir nuvažiavom prie degalinės, tai ten pašnekėjo, mane pamaitino ir įkėliau vlogą, ten buvo geras ryšys ir jie man čia tiek pridėjo vaišių, ta prasme bananai, varškė, čia turbūt varškė, dar varškės, batonėlis, oboliai, čia kažkas su muštiniai rankų darbo, čia matau bus uogienė, bandelės, vanduo, jo, nu čia žodžiu, prikrovė man snikerių, žodžiu, puota, dėkui šaika, žiauriai, dėkui. Kamera rasoja, nes šilta nuo manęs, laukia vėsta turbūt ir einu ilsėtis. Rytoj keltas laukia, nors planavau šiandien pasiekti keltą, bet nepavyko keltą šiandien pasiekti, rytoj keltas. Tai žodžiu, iki draugudžiai.